specializuota santechnikos parduotuvė Santechnikos namai Svajuda įsikūrusi Mažeikiuose, Gamyklos gatvėje 31N. Laukia jūsų. Šilumos siurbliai, oras vanduo, oras oras, šildymo vandentiekio ir nuotekų sistemos, vonios kambario įranga, bei plautuvės ir maišytuvai virtuviai. Kviečiame apsilankyti Gamyklos gatvėje 31N arba kreiptis telefonu 8683 27770. Mažeikių boulingas sveikina su vasara ir kviečia ją leisti kartu. Dienos vietos, boulingas, žaidimo automatai, o iki pat rudens 20% nuolaida visiems desertams, šaltoms kavoms, pieno kokteiliams. Jei leisti laiką mėgėjų, tai tik Mažeikių boulinge, Gamyklos gatvė 1. Uždaroji akcinė bendrovė Ventos grūdai. Superka kviečius, miežius, kvietrugius ir žirnius. Greitas atsiskaitimas. Galime išsivežti savo transportu. Atliekame grūdų džiovinimo, valymo paslaugas. Taip pat teikiame transporto paslaugas biriems kroviniams. Parduodame skaldą, žvyrą, rūpintą klintį. Uždaroji akcinė bendrovė.
garnitūros garažų vartų asortimentas. Durų alėja gamyklos gatvė 28. Daugiau informacijos internete durualėja.com. Virtuali realybė Mažeikiuose. Jei dar nebandėjai, pats metas išbandyti. Siūlome gausų žaidimų pasirinkimą skirtą įvairiausio amžiaus asmenims. Čia galite pasinerti į nepamirštamus nuotykius, patirti adrenalino suteikiančius pojūčius, įveikti aukščio baimę, plaukioti vandenyno gelmėse ir išbandyti dar begalę aktyvių žaidimų. Pas mus galite linksmai švęsti ir gimtadienius. Garantuojame, kad ne tik puikiai praleisite laiką, bet ir pasisemsite geros nuotaikos visai likusiai dienai. Virtuali realybė Mažeikiuose. Ventos gatvė 8A. Daugiau informacijos telefonu 8622-966-59 arba Facebook paskyroje. Virtuali realybė Mažeikiuose. Jei pradėjai tu statyti ir nusprendė.